Da sempre lo sport ha favorito un universalismo caratterizzato da fraternità e amicizia tra i Sportas popoli. visada skatina universalizmą, tautų brolybę, draugystę ir santarvę, pagarbą, toleranciją, skirtingumų darną, sakė popiežius Pranciškus Vatikane priimdamas Italijos nacionalinio olimpinio komiteto vadovus ir sportininkus. Sportas gali būti labai veiksminga priemonė padedanti įveikti žmogaus teisių pažeidimų sukeltus konfliktus. Sportas yra galinga priemonė, skatinanti įveikti save pačius, negailėti vargo ir aukos. Paminėjęs siekimą Italijoje surengti 2024 metų olimpines žaidynes, taip pat labai aukštai įvertinęs Olimpinio komiteto vykdomą ugdomąją veiklą. Galiausiai popiežius linkėjo, kad sportas visada būtų visiems prieinamas, kad nebūtų atsiribojama nuo imigrantų, periferijų gyventojų, kad būtų įtraukiami ir žmonės su negale. Sporto tikslas neturi būti pelnas. Sportas turi tarnauti visokeriopam žmogaus asmens vystymuisi.